Gerai, tai mes pasiruoš. Treneri, na, naujas ciklas, naujas etapas, kokiom nuotikom pradedat naują stovyklą? Nu, nuotaikos pakilios, kadangi visada smagu pradėti futbolo sezoną, rinktinės futbolo sezoną. Taip kad vyrai irgi susirinkę, pasilgę vieni kitų, matau tokie savotiškai nori irgi save išreikšti, parodyti. Taip kad nuotaikos darbingos ir manau, kad judėsim į priekį. Na, iki pirmųjų oficialių rungtynių, sakykime, nėra labai daug laiko. Ką dabar svarbiausia yra nušlifuoti, kokie yra pagrindiniai akcentai? Pagrindiniai akcentai turbūt prisiminti tuos taktinius dalykus, tas taktinės detalės, kurios buvo, sakykime, svarbios ir kurios dominavo praeitais metais. Tai vėlgi norėtųsi tęstinumo šitoj vietoj ir išlaikyti stabilumą žaidimo braižę. Ir manau, tas pagrindinis bent jau tikslas kelių pirmų dienų. Treneriai į rinktinę sugrįžo Fedoras Černychas ir Nerijus Falskis, po kurio laiko yra rinktinėje. Ką šie žaidėjai gali suteikti puolime? Nu, aišku, visada galbūt žiūriu į visumą daugiau, ne tik tai puolimo ar gynybos atskirai, bet vis tik tai domina visumą. Bet aš manau, kad su šitie žaidėjai tikrai gali pridėti aštrumo, komandai aštrumo priekyje, tai turbūt ir įvarčių, labai tikėčiau, kad ir įvarčių. Tai, taip kad ta mūsų, sakykime, polomoji grandis pasipildė ir kokybės atžvilgį tikrai pakito. Treneri, ar kažkur yra pokyčių sudėtyje nuo to pirminio paskelbimo sudėties? Lyginant su paskutinė ta sakykime, tuo sąrašu, tai pakitimai yra šiai minutei du. Vietoj Modesto Vorobjovo iškvietėm Karolį Šilkaitį iš Kauno Žalgirio ir vietoj Mindaugo Palionio tikiuosi, kad bus Rimvydas Sadauskas irgi iš Kauno Žalgirio. Tai va, tai tie du pakitimai. Tikiuosi, kad ir tikiu, kad daugiau tų pakitimų nebus, bet viskas taip, sakykime, yra relatyvu, kad kinta labai greitai. Tai taip, kad, bet sakau, žiūrim pozityviai į priekį ir ruošiamės rungtynėm. Treneri, pirmas varžovas yra Kosovo rinktinė. Jūsų gal, kita yra komanda ir koks braižas jos? Nu, ganėtinai turbūt turi tokią neilgą ar nedidelę istoriją, UEFA atstatyta tik ne per seniausią, taip kad tai ambicinga komanda, bet vėlgi tas regionas turbūt, jeigu reikėtų palyginti panašiai galbūt Albanijos, Kosovo rinktinės, tai aš matau, kad tam tikrą panašumą, tam tikrą braižo, netgi, sakykime, panašumą tarp šitų komandų. O Kosovo komanda, aišku, žaidžia žaidėjai neblogose klubuose, taip kad ir yra, sakykime, ir iškovoja gerų pergalių prieš gerus varžovus, tai taip kad manau, kad mes neturim nuvertinti ir tikrai laukia rimtas varžovas. Na, ten ir pabaigai, bet koks yra esminės, tarkim, tikslas būtent šiame ateinančiam cikle iš mūsų rinktinės? Nu, tikslai tie iškelti, sakykime, kas liečia futbolo federacijos vadovybę, tikslai yra tokie iškelti, reiškia, turim kiekvienas turbūt savo, žaidėjai turi irgi savo tikslus, tai aš manau, kad svarbiausia susikoncentruoti kiekvienom rungtynėm, išeiti maksimaliai nusiteikus ir atiduoti maksimalias pastangas, kadangi jeigu mes tik tai kažkurį tą momentą paleisim, tai nebus gerai ir lošiant su tokio lygio komandom labai, labai išriškės viskas greitai. Tai taip, kad norisi, kad mes būtume mobilus, koncentruoti ir nusiteikę nuo pat pirmos minutės rungtynių eigai. Atmosfera, viskas gerai? Jo, super atmosfera, viskas gerai, geros nuotikos. Rinktinės brandolys išliko, kaip didžioji dalimi iš praeito ciklo. Kiek tai yra svarbu, kad yra tas? Nu, yra labai svarbu, nes mes esame jau kaip ir susižaidę. Tik tai pasikeitė trenerių štabas kažkiek, bet manau, visus pažįsta ir manau, gerai funkcionuosim. Kalbant apie tą patį, tai tu tapai geriausiu Lietuvos futbolininku. Ką tavo asmeniškai reiškia šitas apdovanojimas? Nu, labai malonus įvertinimas, aišku, kiekvienas, manau, tuo siekia ir aš sieksiu ir kitais metais tapti geriausiu ir linkiu kiekvienam iš mūsų irgi tuo siekti.
Kiek pačiam tai yra papildoma motivacija, tai tapas geriausių metų futbolininkų, kiek tai yra papildoma motivacija rinktinėje tapti lyderiu? Aš manau, motivacija visada yra. Tai jinai niekur nedings. Ir ne tiek asmeniška motivacija, yra komandinė motivacija, kad kažkur išeiti, kažkur pasiekti gerus rezultatus ir laimėti prieš komandas, pasiekti kažką daugiau.